Sveiki visi, dar kartą sveikinamės iš savo naujo ofiso. Turiu jūs nuvilti, bet šiandien nesu su bikiniu ir savo kūnu nebandysiu suvilioti savo žiūrovų. Tad kam tai buvo aktualu? Sorry. Judam prie šios savaitės naujienų ir 75% viso video žiūrim į mano veidą. O dabar ChatGPT laikykis. Visų puikiai žinomas ir kasdien naudojamas Google išleidžia savo dirbtinio intelekto programą pavadinimu Gemini. Ir tai visai nesusijęs su zodiako ženklais. Nors būtų smagu pamatyti, kaip dirbtinis intelektas neklauso užklausų, nes žino, kad tu esi ožiaragis ir jūs nesuderinami. Nors nuo ChatGPT išleidimo praėjo metai, manom, kad tai buvo tik dirbtinio intelekto pradžia. Google išleistas Gemini yra visiškai naujo tipo modelis sudarytas iš skirtingų dirbtinio intelekto modelių. Žodžiu, jis turi visko po truputį. Dėl to jis yra pats galingiausias, didžiausias ir pajėgiausias šiuo metu rinkoje. Bent jau taip teigiama. Palyginimui. ChatGPT 4.0 turi apytiksliai 1,75 trilijono parametrų, o Gemini viršyje šį skaičių nuo 17 iki 37 kartų. Pranešama, kad jis turės nuo 30 iki 65 trilijonų parametrų. Google ypač daug dėmesio skiria kodavimui su AlphaCode 2. Nauja kodų generavimo sistema, kuri atrodo veikia geriau nei 85% kitų programų. Gemini buvo apmokytas dar greičiau apdoroti duomenis ir dirbti efektyviau nei ankstesnis Google Palm. Taip pat jie ketina išleisti TPU 5P versiją, naujesnę duomenų apdorojimo sistemos versiją, kuri kuriama specialiai dideliems duomenų centrams. Tad Google teigimu, naujasis dirbtinis intelektas kuriamas ne tik tam, kad pasirodyti kokie jie inovatyvūs ir protingi, bet ir kad paprasti vartotojai galėtų naudotis šią technologiją ir ją pritaikyti, kuriant savo programas. Pirmasis Gemini 1.0 modelio prototipas bus trijų tipų – Ultra, Pro ir Nano. Jis ypatingas tuo, kad gali mokytis ne tik iš teksto, bet ir iš pateiktų duomenų, garso, vaizdo įrašų ir paveikslėlių. Visa tai buvo atskleista Google vaizdo įraše, kuriame jie taip pat pademonstravo, kaip Gemini geba garsiai apibūdinti anties piešinį ir atskirti jį nuo tikros guminės anties. Aš pati šitą video tik tokią mačiau gal 1000 kartų, tai tikiu, kad jeigu naudojatės TikTok'u, tikrai matėte ir jūs. Bet paskui paaiškėjo, kad demonstracija nebuvo vykdoma realiuoju laiku. Jai buvo naudojami pagalbiniai vaizdai ir tekstiniai raginimai, bei sumažinta atsakymų delsa. Tai nesuprasi, ar jie norėjo neatrodyti tokie šustri prieš konkurentus, ar iš tikrųjų jų tas dirbtinis intelektas netoks ir galingas. Bet kokiu atveju, Google darys viską, kad ši technologija išauktų ir taptų viso dirbtinio intelekto įterpto ir integruoto į kiekvieną Google produktą ir paslaugą pagrindu. Tai gali būti Google Maps, Google vertėjas, Google Workplace, Cloudas ir taip toliau. Taip pat Gemini kompetencija ateityje gali būti pritaikyta duomenų analizėje, kompiuterinių klaidų ir anomalijų paieškoje ar net prevencinėje medicinoje. Tad spėjama, kad 2024 bus dvynių metai, tiksliau didžiausia visų laikų mokslo ir inžinerijos projekto metai. Skamba kaip filmo scenarijus, ne? O kas gero kompiuterių priedų pasaulyje? Galėsit akimirksniu perinkti garsą iš kompiuterio į konsolę. Logitech išleido naujausias Astro A50X žaidimams skirtas ausines. Įdomu, ar ausinių pavadinimas kažkaip susijęs su daugeliu gerai žinomu žaidimu Astro's Playroom. Ausinės atkeliauja su moderniu ir, kaip supratom, nepaprastu belaidžiu stovu, kuris palaiko naujausią HDMI 2.1 jungtį. Prie stovo galite prijungti bet kuriuos du HDMI šaltinius ir jis taps ekrano perjunginėtoju, palaikančiu iki 4K ir 120 Hz. Arba galite naudoti du papildomus USB-C prievadus esančius ant įkrovimo stovo. Tačiau, jei jūsų kompiuteryje nėra bent vienos HDMI išvesties, turėsite grįžti prie USB jungties ir rankiniu būdu perjunginėti monitoriaus vaizdą iš vieno į kitą, kaip koks urvinis žmogus. Kadangi ausinės puikiai derinamos su PS5 ir Xbox Series X, per stovą garsas ir vaizdas keliauja iš kiekvieno įrenginio tiesiai į ausines be jokių trikdžių. Paspaudę PlaySync mygtuką ausinių šone, žaidėjai gali valdyti, kurios konsolės vaizdas bus rodomas televizoriuje ar monitoriuje ir koks garsas bus perduodamas į ausines. Visą darbą atlieka HDMI jungiklis ausinių viduje. Ausinės veikia ir su Bluetooth, taigi jas gali naudoti ir stacionarių kompiuterių ir mobiliųjų įrenginių vartotojai. Už šias baltos arba juodos spalvos ausines realiai teks paklot apie 380 eurų. Toliau praktiškesnės žinios. Kaip greitai ir lengvai padidinti savo interneto greitį? Susidomėjot? Neram. Beje, ar žinojot, kad Lietuvoje turim greičiausią internetą pasaulyje? Bent jau šitą mačiau TikTok'e, o TikTok'as buvo padarytas ne Lietuvio, tai manau, kad visai turėtumėm pasitikėti. Dažniausiai, kad ir kokį galingą internetą turim, pagrindinis dalykas yra delsa arba laikas, per kurį įrenginys nusiunčia duomenis į serverį ir gauna juos atgal. Trikdžiai gali būti įvairūs. Serverio, kuriame norite žiūrėti vaizdo įrašą, telpa yra ribota. Gal ne
veikia svarbi interneto tinklo dalis, o tai reiškia, kad duomenys turi keliauti toliau neįprastai, kad galiausiai pasiektų jus ir jūsų kompiuterį. Gal jūsų maršrutizatorius nepakankamai galingas ir vienu metu gali apdoroti tik 10 megabitų per sekundę duomenų, o jūsų serverio ryšys siekia 8 gigabitus per sekundę. Tai delsa neišvengiama. Pavyzdžiui, jei jūsų kompiuteris prideda 20 milisekundžių, o maršrutizatorius prideda 50 milisekundžių, jūs laukiate mažiausiai 70 milisekundžių, kol kažkas atsitiks. O dabar įsivaizduokit, įsijungiat internetinę svetainę ir ją užkrauna akimirksniu. Arba norit pažiūrėti YouTube, pavyzdžiui, ką gero šią savaitę įkėlė Qbuilds, ir video rodo iškart paspaudus ant linko. Too good to be true, išleistas naujas interneto standartas L4S, kuris gali sutrumpinti tinklalapių krovimo laiką, sumažinti vaizdo skambučių trikdžius ir efektyviai valdyti tinklo srautus, kad įranga daugiau niekada nebūtų perkrauta. Kaip tai veikia? Jei trumpai, L4S sumažina atotrūkį tarp klaidos pradžios ir kiekvieno tinklo įrenginio apie tai sužinojimo iki minimumo. Kitaip tariant, prideda indikatorių, nurodantį ar duomenys keliaudami iš vieno įrenginio į kitą patyrė spūstis. Tokiu būdu įrenginiai gali nedelsiant pradėti reguliuoti duomenų srautą, kad spūstis daugiau nepadidėtų ir galbūt ateityje visiškai jas pašalintų. Skamba kažkaip per sudėtingai. Tai paaiškinsiu kitaip. Tarkim, parduotuvėje kiekvieną dieną yra milžiniškos eilės prie kasos 6 valandą vakaro, nes visi skuba apsipirkti po darbo ir grįžti namo. Tai šiuo atveju L4S būtų tas darbuotojas, kuris arba dar prieš susidarant eilei, arba akimirksniu sureaguoja ir praneša, jog daug žmonių laukia, kad išvengtų patenkintų klientų išėjimo iš parduotuvės. Ateityje vadovybė jau žino, kad reikia daugiau darbuotojų prie kasų 6 valandą vakaro ir eilių parduotuvėje ilgainiui nebelieka. Kadangi viskas skamba per gerai, kad būtų tiesa, tame yra ir trūkumų. L4S nieko negali padaryti dėl fizinio atstumo, jei jūs skambinate žmogui į kitą pasaulio kraštą ar esate toli nuo, pavyzdžiui, Netflix serverio. Tačiau jis gali neleisti didėti delsai, kas yra still a good thing. Nors jie, kaip ir anksčiau minėjome, planuoja mažinti šias problemas, iki galo jų vis tiek neišsprendžia. Turbūt liūdniausia, kad L4S technologija dar nėra plačiai naudojama. Ją išbandė keletas didesnių kompanijų, tokių kaip Apple, Nokia, Vodafone ir Google. Tačiau viskas kol kas vyksta tik testavimo fazėje. Didžiausia kliūtis yra ta, kad įranga, kurią naudojate prisijungdami prie savo IPT ir kurią jūsų IPT naudoja prisijungdamas prie serverių, būtinai turės palaikyti L4S. Daugelio atveju atskiros programos neturėtų per daug keistis, kad palaikytų L4S. Tačiau įmonės, kurios rašo savo tinklo kodą, kad pasiektų maksimalų našumą, greičiausiai turės jį perrašyti iš naujo. Bet jei ateityje bus įmanoma plačiai pritaikyti šią technologiją, gali būti, kad tai bus tikra interneto greičio revoliucija. Turbūt nėra tokio žmogaus, kuris nėra girdėjęs apie Microsoft Excel programą. Teisinga būtų sakyti, kad dauguma iš mūsų net ir nemėgsta šios programos, nes ją esam priversti naudoti savo darbe. Tačiau kai kuriem žmonėm Excel labai patinka. Net labai patinka. Negaliu patikėti, kad tai sakau garsiai, bet vyko pasaulinio Excel čempionato finalas. Pasirodo, dabar Excel lentelių kūrimas laikomas ekstremalia sporto šaka. Čempionatas vyko praeitą sekmadienį Las Vegaso HyperX eSports arenoje ir prizinis fondas siekė net 25 tūkstančius dolerių. Gal man reikėjo dalyvauti. Tačiau Excel kaip e-sportas neatsirado iš niekur. Anksčiau šis turnyras buvo kaip paprastas finansinio modeliavimo konkursas. Jo metu dalyviai turėjo sudaryti finansinės prognozes išgalvotai įmonei, ilgainiui organizatoriai ieškojo būdų, kaip šį konkursą paversti įdomesnių žiūrovams. Taigi jie palaipsniui keitė formatą, kol ESPN 2021 metais išreiškė susidomėjimą ir konkursą pradėjo transliuoti per savo kanalą. Tačiais metais pasauliniame Excel čempionato finale net 16 Excel entuziastų praleido visą naktį ir varžėsi tarpusavyje dėl protingiausių lentelių kūrėjo titulo, I guess. Žaidime dažniausiai dalyvauja buhalteriai, matematikai ir inžinieriai. Žodžiu, visiški nerdai. Ir čia nesakysiu to, kuriem nepasisekė gyvenime. Jei norit pamatyti tai gyvai, kaip 16 žmonių tiesiog sėdi prie kompiuterio ir sprendžia užduotis, galite įsigyti vienos dienos biletą už, spėkit kiek, 500 dolerių. Arba 3 dienų biletą tik už 1500 dolerių. O jei esat labai posh ir neturit kur dėti pinigų, bei norit užuosti čempionato žaidėjus, galite įsigyti ir VIP biletą už 2500 dolerių. Tik tai. Taigi, jei ko nors ir galim pasimokyti iš šio čempionato, tai kad žmonės gali rasti džiaugsmą bet kur, net ir Excel lentelėse. The most disturbing news ever. Na, o kad visas Excel lenteles matytumėt taip aiškiai ir aiškiai kaip niekada anksčiau, Gigabyte pristatė naujutėlaitį Aorus
COCAM9DQ žaidimams skirtą monitorių su dirbtinio intelekto funkcija. O taip, mažyta, mūsų praeito video spėlionės po truputį tvirtinasi ir įmonės į rinką pradeda leisti produktus su integruotais dirbtinio intelekto patobulinimais. Net 49 inčių lenktas Aorus QD OLED monitorius su 2 QHD raiška, 144 atnaujinimo dažnis ir 0,03 milisekundės atsako laikas. Atstos net televizorių. Jis turi du HDMI 2.1 prievadus, DisplayPort 1.4 su HBR3 vaizdo įvestimi, Type-C su 18 W pakrovimu ir KVM jungikliu. Kitas fainas ir išskirtinis dalykas, kad monitorius naudoja integruotą 72 W maitinimo šaltinį, o ne išorinį maitinimo bloką. Gigabyte tvirtina, kad jų naujausia Aorus OLED Care funkcija apsaugos monitorių nuo perdegimo, o kitos OLED programos, po kurio laiko atnaujins pikselius ir pagal poreikius pritaikys vaizdo ryškumą. Tam įgyvendinti būtent ir pasitelkiamas dirbtiniu intelektu pagrįstas algoritmas, kuris turi kontroliuoti prieš tai minėtus rodiklius ir tuo pačiu padidinti monitoriaus ilgaamžiškumą. Aorus QD OLED puikiai tiks vaizdo įrašų montuotojams, single player žaidimų mylėtojams ir filmų žiūrėtojams. Spėju, kad tokio monitoriaus kaina bus virš 1000 eurų. O dabar pats mėgstamiausias ir laukiamiausias segmentas – Xbox savaitės kontroleris. Taip, išėjo dar vienas naujas Xbox kontroleris. Ypač jis turėtų patikti mūsų praeito video komentatoriui, kuris teigia, jog tokį pultelį taip ir norisi mesti per langą. Visiškai jam pritariu. Bet iš anksto atsiprašom, nes turim pristatyti, kas yra naujo rinkoje. Bet turiu pripažinti, kad tai kol kas geriausiai atrodantis Xbox kontroleris iš tiesų, kurį apžvelgiam iki šiol. Turtle Beach išleido naują Stealth Ultra Xbox belaidį valdiklį su įmontuotu ekranu. Jo kaina siekia net 200 eurų. Tai come on, gal gana tas kainas didint už dizainą. Tačiau anot Chriso Kirno, Turtle Beach generalinio direktoriaus, tai jokiam kitam valdikliui neprilygstantis šedevras. Aukščiausios kokybės Stealth Ultra komponentai, kokybė ir funkcijos išskiria jį iš visų kitų valdiklių gamintojų. Pradėkim nuo viduryje integruoto ekrano. Jis suteikia žaidėjams prieigą prie 10 integruotų profilių, kad būtų galima reguliuoti valdiklio veikimą kiekviename žaidime atskirai. Taip pat reguliuoti pagrindinius valdiklio veikimo principus. Pavyzdžiui, mygtuko atvaizdavimą, atsaką į prisilietimą, vibracijos intensyvumą ir vizualinį stilių su 16,8 milijono skirtingų RGB spalvų, kad galėtumėt pasirinkti pranešimų ir įspėjimų apie išsikrovusį akumuliatorių dizainą. Ekranas gali rodyti net socialinės medijos pranešimus. Nežinau, kam to reikia, kai turi telefonus ir laikrodžius, bet tęsim toliau. Naudojami bekontakčiai Hall Effect jutikliai, siekiant padidinti tikslumą ir valdiklio ilgaamžiškumą. Jis taip pat turi įmontuotą bateriją, kuri gali veikti iki 30 valandų ir įkrovimo stotelę, kuri per mažiau nei 2 valandas gali pilnai įkrauti valdiklį. Tačiau jis turi vieną nelabai didelį minusą. Anthony Davis teigia, jog norėdami naudoti jį su Xbox konsole ar asmeniniu kompiuteriu, turėsite naudoti pridedamą USB-A transmiterį. Tai reiškia, kad negalėsite vienu metu krauti kontrolerio ir juo naudotis. O ne, jums gali neužtekti 30 valandų žaidimų be perstojo. Kadangi jau pradėjom apie produktus, tai ir tęsiam. Jei prisimenat, praeitame mūsų video kalbėjom apie oldschoolinį Ioneo Macintosh stiliaus kompiuterį. Tad dar nostalgijos suteiks ir naujoji Jound Vintage mechaninė klaviatūra, kurios kaina siekia kiek? 600 eurų. Grįžkite atgal laiku ir išbandykite, ką reiškia spraksintis mygtukai, lyg naudotumėte spaudinimo mašinėlę. Jound mechaninė klaviatūra turi tą pačią spiruoklių sistemą kaip ir OG klaviatūros modeliai, kurie užtikrina aišku klavišo paspaudimo garsą. USB-C laidas suderinamas su daugeliu šiuolaikinių kompiuterių, įskaitant Windows, OS X, Linux, Android ir iOS. Jo svoris net 3,2 kg, lygiai toks pats kaip 1980-ųjų klaviatūra. Jound Engineers klaviatūra ateina kartu su papildomais mygtukais, jei netikėtai kažkuris sugestų. Kol kas jas buvo galima įsigyti tik oficialiame Jound internetiniame puslapyje, bet tikimės, kad ateityje jas bus galima įsigyti ir kokiam Amazon ar kitose parduotuvėse. Tai tiek naujienų šią savaitę. Labai ačiū, kad prisijungėt prie mūsų dar kartą. Nepamirškit subscribinti mūsų kanalą ir palaikinti šį video, jei norit pamatyti daugiau. Visi informacijos šaltiniai bus aprašyme apačioje, taip pat nuorodos į mūsų socialinės medijas ir Discord serverį, tai labai kviečiam prisijungti ir ten. Ir iki kito karto. Iki!